vakarykščių mūsų bivako stadione. Atvažiavome į vietą, važiavome apie 105 kilus ir pantinas, ištrukome 3 valandas geras. Šiaip taip gyvi. Pagaliau Antanu susitikom, tai viskas kaip ir gerai. Pasirodo, jisai vienintelis likęs keturratininkas, kuris važiuoja. Tai tas irgi labai įdomu. Bet keliai čia, tai kažkas žiauros, kažkas nenormalos. Pas mus žvirkelis, tai palyginus su čia, tai vos ne magistralė. Tai labai gerai, kad sausa ir visur pravažiavom. Iš tikrųjų labai erzina tai, kad kai tu ilgą laiką būni kelyje, nei man, nei Linui neina ilgai dirbti kompiuteriu, ypač montuoti kažką. Tai dėl to vakare prisidarėme daug rėmėjų video. Dabar laukiam bagio, kuris turėtų atvažiuoti. Ir po viso to vėl važiuosim 3 valandas atgal, taip pačiais serpentinais. Kadangi šiame ralyje nėra nei dušų, nei tualetų, tai tenka būti kūrybiškam. Galbūt tai yra dalis to viso šito ralio. Nu, medija atrodė, kad šitą ralį daro ten galbūt nepatyrę žmonės ir kas, nes labai daug nesusipratimų. Pavyzdžiui, Antanas vakar kelių knygą gavo tik tai 12 nakties. Ten buvo bėdų su viešbučio rezervacija ir panašiai. Bet pasirodo, šitas ralis vyksta 20 metų maždaug. Jeigu aš teisingai, aš nepatikrinau šito faktų, bet man sakė, kad apie 20 metų. Tai galbūt jisai dėl to ir sunkiausias, kai jis yra durniausias, ta prasme, iš organizavimo pusės. Žiauriai patinka, kad čia kalnuose yra va tokių šaltinėlių. Na gal čia toks miestelis, nežinau, bet žiauriai gerai atsigaivinta. Dabar veidą apsiplovau, čia visur apsitaškiau vandeniu, atsigaivinau, tai laukiam dabar taškė, kol pravažiuos keturračiai. Kuras ar degimas dabar? Nes kažkodėl nesikūrė. Bet už kurs. Olė! Turbo 3410. Pagaliau. Visą tai patie, ar dabar į ten pusę turėjau? Nu, pasirodo, Hebra, galbūt vėl gaus lietaus. Labai apsidžiaugia kabutėse. Labai visi apsidžiaugia. Šitos dėdės, tai žinok, yra pats geriausias šito viso veiksmo. Kulido, kelia. Čia tau pagyvenimas. Išgyvenimas. Jeigu ne dėdės, tai viskas jau ten. Pedalo mest, ar čia galima kažką? Ne, čia gerai. Ne, tu šardys pasigrės, čia jūs prigėrė. Diagnostika padarys, ką tobulin. Prigėrė. Prisigėrė, nu. Tu matė ryte neužsikūrės užgeso. Tai paskui čia gali būt, kad čia tas pedalas ir užgesino. Viesas pedalas spaudžia, net kraujai iš pėdų eina. Kraujai pridžiūvė. Nėra gilu atrodo, bet labai sraunu. Nu čia nusekia labai dabar. Nes vat šitie blokai, kurie pastatyti, tai yra tam, kad nenuplautų kelio, tai įsivaizduok, kokio dydžio sraunumo taupė būna. Griaudė, lyja, čia velnės darus. Galėčiau kokį žaibą užfiksuot, būtų įdomu. Kaip pradėjau pil? Mesti atgal į mano.
dabar yra apie 10 vakaro gal. Intervai tik tai padaryti, gauti, realiai kelionės dirbti neįmanoma, nes jie kalnais ir pantinai viskas, va. Ir, nu, tada pradeda pykina. Tai žodžiu, eisiu, nežinau, padaryti powernapą kokią 10-15 minučių, tada šausim su Lino video ir bus viskas gerai. Hebrai, šiandien ant tiek stogas šiuo, aš jau dar vieną komandos narį išsibūrė. Šitas bro always ready to go. Draugelis, ne? Tai va, penktas eidžas, diena po maratono. Visai išsimiegojau. Linas tai tikrai pamiegojo. Dabar sėdi, dirba prie video apie maratoną. O dabar mes pradėjom darbus. Antanas startavo ten 9 trim ar kiem. Sako, žinokit, start laikas skaičiuojasi nuo ten tolimestų pointų, sako. Realiai iki ten nuvažiuosi per 20 minučių, bet jūs turit 15, tai... Tai ką, Marius galia su džipo. O aš kai greičiai nu nespėjai ten, nes būčiau nespėjęs į kito džipo nušokti, tai šoku ant keturračių. Va taip kaip esu. Tai va taip prisiliekėm smagiai. Tokių visokių. Tai dabar Antano startą paimėm. Visai graži tokia vieta kalnuota. Pusukėlis, skardžiukas. Ten upė dar yra. Tai žodžiu. Dabar apie nepilną valandą lauksim bagio. Mami bivaka net nepasimoka grįžti. Nu, tik nuvažiuosim, pabūsim kokią 10-20 minučių ir vėl atgal, tai pakimarysim čia, padarysim visokių postukų ir panašiai. Velnis darosi. Bagių pilna. Visada blūdėjom, ieškom finišo. Tikslumas, kai visada neišpasakytai didelis. Tai šiaip taip radom, organizatoriai dar parodė, kur važiuotai mes vėl su multivanu po gero fraudo pasimalim. Tai dabar galvojom, ką daryti, ar važiuot valiau link tilto, kad iš aukščio paimti, ar slikti čia ir laukti hebros, ko pravažiuos. Manau, važiuosim. Oi, ten turi būti keliukas, kuris kyla į viršų. Pastebėjom dar kelius džipus, jo, ne vienintelį, mes šitai važiuojom, tai reiškia gerai važiuojam, bet sakau, iš kelių būklės tai atrodo, kad tu čia nublūdį, nes, pavyzdžiui, kitose šalyse tai tikrai būti, kad ne. Važiuojam durkis, pastovi važiuoja, nu tai žodžiu, mes esam kaip finišuoja. Va, kylam, žiūrėk, kylam ant to kalniuko, kelius geras kalniuko. Jo, kylam ant kalniuko, nes žodžiu, mes dabar... Kai finišuoji, yra pravažiavimas link bivako, tai mes esam dabar toj zonai, visai arti finišo. Pasakiau, pavažiuosime aukščiau, čia daug geresnis vaizdas iš tikrųjų. Čia tu sakė ir aš sakiau. Abu taip sakėm. Nu, tarkim. Jo, tai... Žiūrėj, gerai tada bus, va, paimsim, nes finišas kažkur, vat... Kažkur tenais, nežinau. Nu, super vietelė, ne? Tai jau čia eisiu ten dar iš viršos, kad gražiau būtų. Buvo verta pavargti. Thank you.
Vėl filmuoja. Taip. Šiandien vienas greičio ruožas, tik 140 km. Nu, ta prasme, jau norėjau sraigtasparnio. Nesė, šlaitas, dar minusas ir ten keliukas. Nu, ta prasme, visiškas ekstrim enduro. Rankas atitampė, atidaužė, aišku, ne visi 150 km buvo ir tokių tikrai labai fainų, labai malonių, bet jų buvo tik pusė. Tai pusė kaifo, o kita pusė, nu, realiai išgyvenimas. Šitą gali palyti. Situacija tokia, čia iš priekio neprasilenkiam. Kelias į pienos juostas. Montavimo ypatumai. Aš stoviu. Aš ieškau vietos. Tai nu, kas čia bus, ką čia darys. Gerai, gerai. Važiuok. Čia buvo, taip žinai, jau. Visai, visai gerai. Viskas. Nupjauni va tavo viršų, sakykim, patį pirmą, ir tada tą viršų pasilieki. Kai baigi pjausti, tu jį uždedi ant tos vietos ir uždengi foliją. Bet tu jį nupjauni ir paskui uždedi ant mėsos. Kad nedžiūt. Kad nedžiūt. Nu, skanu, Antanai. Ne, tai čia nėra ką kalbėti, čia kvepia namais. Pas mus namie dažnai būna toksai, tai... Tai